Radio ritmas. Sveiki, čia Radio ritmas, aš Tomas Loiba, su manimi Vilija Montačiūnaitė. Taip, labas. Labas, Vilija. Kaip sekasi, kaip tavo vasara? Vasara? Neordinari, sakyčiau, vasara, labai neordinari. Ką reiškia neordinari? Neįprasta. A, ok. Tokia. Neįprasta, kuo jinai neįprasta? Na, kažkaip man praeitos vasaros buvo aiškesnės, aš žinojau, ką aš darysiu po to, po vasaros, kas vyks nuo rugsėjo pirmos, o dabar taip viskas pasikeitė, nes pabaigiau studijas. Aha. Ir dabar tokių dar planų aiškių turiu, bet gal jie nėra tokio konkretus, kad tiksliai žinočiau, kad rugsėjo pirmą darau tą, rugsėjo, žinau, ką darau, rugsėjo pirmą ir antrą, čia gerai tvarkoju, šitą žinau. Bet dar neturiu viso plano iki birželio 21 kitų metų. Aha, ok. Ai, tai prastai jau per paskutinius metus, kai studijavai, tu aktorystę studijavai, ne? Tu įpratai turėti labai aišku planą, ką tu veiki per mokslo metus, ar ne? Nu jo, labai aišku. Aha, ok. Tai mes apie tai būtinai pakalbėsim, tik tai žmonės tai dažniausiai turbūt atsimena iš kelio žvaigždės, kad ir kaip be būtų įdomu, ne? Aha, visi žmonės. 18 metų praėjo nuo kelio žvaigždės. Šakės. Daug, ar ne? Labai daug ir niekaip nepasimiršta. Niekaip. Bet čia yra gal ir visai faina. Ir niekaip neperkirtau, supranti, aš turėjau gal tokių vilčių su Eurovizija 14 metais, kad va, jau dabar su Eurovizija išvažiuosiu, jau viskas mane dabar žinos kaip attention, jau būsiu šita, bet... Nu, kelias iš žvaigždės buvo šiaip toks legendinis projektas, jis buvo pirmasis, turbūt, muzikinis realybės šou Lietuvoj. Paskui ten sekė ir X-faktorius, ir ten daugiau kelias žvaigždės, ir ten talentai, ir visa kita. Dangus, aišku, buvo dar konkurentas jūsų. Taip, šalia jums, mes. Jums nebuvo galima kalbėti vieniem apie kitus, ar kaip ten buvo? Mes aš anksčiau kažkaip labai griežtai ten būdavo, kad LNK negalėdavo kalbėti apie TV3, kas ten ką veikia iš kitų. Gal mes ir pakalbėdavom, aš nesu tikra, kad mes iš viso kažkiek žinojom daugiau, negu iš gandų tik tai, kad toks projektas egzistuoja. Ir mes nelabai žinojom, nei kas ten dalyvauja, nei ką jie ten dainuoja, nieko mes nežinojom. Kokie atsiminimai tau liko iš kelių žvaigždėčiai? Gal žmonės man labiausiai įsiminė ir... Mino? Ne, aš apie žiūrovus. A, apie žiūrovus, aš kalbu apie kolegas. Kolegų irgi, jo, aš atsiminu ir dar su kai kuriais ir pabendravom kartais iki šiol. Bet gal tas emocinis fonas toksai buvo stiprus, kad jis tokį įspūdį yra ir man palikęs, ir gal aš buvau ir primiršus. Bet tie, kuriuos aš dabar sutinku, ir jie vis atsimena ir prieina ir sako, man buvo 3, man buvo 4, aš gavau viešpatie žmonės, kodėl jūs man primenat, kiek man metų? Nes, bet, ta prasme, žmonės tokie vaikai žiūrėdavo kelias žiūrės? Taip, mano kursiokai žiūrėjo ir tave, ir sako, mes tave atsimenam, žiūrėjau, kaip jūs galite atsiminti, nu kaip, jums 18 metų, ta prasme, kaip tai yra nu gerai, tada buvo okay. Seniau. Galima sakyti, tada nebuvo dar, žinai, taip populiarus ten socialinė medija, buvo kažkai One LT ir panašus dalykai, bet žmonės daugiau žiūrėjo teliką ir daugiau turbūt kreipė dėmesį į tai, kas vyksta per televizorių. Tai gal dėl to žmonės, šiaip iš tikrųjų buvo labai populiarus realybė, šau kelias iš žvaigždės. Čia buvo fenomenalu turbūt. Taip. Toks populiarumas, kokio mes susilaukėm, aš nežinau, ar dar yra kas nors tiek, kad turėjo. Bet supranti, ten kur... intrigos vyko, jos buvo tikros, ar ten buvo daug kas surežisuota? Ha, aš nežinau, ką jūs matėt. Aš nežinau, ką matėt jūs. Aš pats nežiūrėjau kelių žvaigždės, aš žiūrėjau dangų. Aš buvau tai dangaus žmogus. Tai ką mes čia šnekam? Ne, man iš principo įdomu. Aš kažkiek žiūrėjau, aišku, aš žinau, ten Mino, kad Andrius Rimiškis laimėjo, ten, kad vat, tu buvai, kad buvo dar ir daugiau žmonių. Bet aš nekreipiau dėmesio į kelią žvaigždės. Supranti, tai kaip mes gyvenom 24 valandas per parą, nėra tai, kad turbūt žiūrovas, kas buvo rodomas aišku. Žiūrovui ten pusvalandžio trukmės laidoje. Tai aišku, išrinkomos yra įdomiausias detalės. Ir bet tada gaunas intriga. Bet šiaip nebuvo, nu, aišku, čia daug metų praėjo, tai, bet įdomu, kad žmonės, vat, vaikai prisimena ir žiūri. Ir tada... Tai palauk, ne tai, kad jie prisimena ir žiūri, jie man dainuoja. O ką? Jie visas dainas, aš būna kažkur... Iš pradžių tai bardavusi, sakau, viskas, baikit šitas nesąmonės dainuoti. Neleidau. Po to kažkurio metu grįžtu ir girdžiu iš tolo, supranti, jie dainuoja. Koks vakarėlis, jiegi klauso tų dainų, įsivizduoja. Įklauso iki šiol tų dainų. Bet o kokių dainų?
Tengi viskas spjaudau, gaudau, bet tai yra topų topas. Spjaudau savo ir gaudau, ar ne? Taip, ir aš apie šitą dainą, arba šitą dainą, aš kiekvieną savaitę bent po vieną kartą išgirstu. Arba iš bičiulių, iš draugų, taip, bet kiekvieną savaitę. Bet tai kaip turėtų atsibost, ar nenervinote? Aš žinok, pradėjau suprasti, kaip jautėsi turbūt amžinatilsis Stasys Povilaitis, kai jis 100 metų dainavo. Vėl švieskia man vėl. Aš turbūt suprantu, kaip jaučiasi Britney Spears. Ir visi tie žmonės, kurie arba tas pats Rebel Heart, kur dainuoja ilgą kelią. Ir dainuos turbūt iki kol mes visi numirsim. Mm-hmm. Nu taip, iš tikrųjų. Spjaudau savo ir gaudau. Šiaip buvo gera daina, net ir originalas labai geras gabalas. Taip, originalas taip. Should I call you Jesus, man atrodo, jis vadinasi, ne? O tu dar dainuoji šitą dainą kartais? Nu, ne. Ne? Labai retai. Šiaip aš dabar savo dainų ilgą laiką net, nu, mažai labai dainavau. Pagrindė orientavomės į teatro studijas ir į tą muzikinę dalį, kur ten kūrėm. O dabar gali būt, kad reikės vėl padainuoti. Tai reikia kažkaip... Va, dar žiūrėjom šiandien su kolegom, kada buvo paskutinis kartas, kai dainavau spjaudau gaudau. Tai beros prieš 10 metų Palangoj koncerte. Buvo toks akustinis mano koncertas ir aš supratau, kad jeigu ateina žmonės, turbūt jie turi vilčių išgirsti tų senų dainų. Taip. Tai aš tiesiog pakeičiau aranžuotę tos dainos, kad man būtų pačiai smagiau dainuoti. Ir buvo man smagu. Žmonės nelabai suprato publiką, kaip reikia pritarti, nes aš padariau iš paprastos roko dainos 3/4 metre, padariau ją tokią valsiuką, sulėtinto tempo, yes. ir jie kaip visi juda, bet išspjaudu ir nežino, kaip ten toliau viską daryti. Gerai. Bet patiko. Bet jūs paskui po kelią žvaigždės gydarėt ten turus, ar ne, po Lietuvą, keliavot nemažai. Buvo taip. Tokie anšlaginiai koncertai, ar ne? Ir tų turų būra berods buvo labai daug, iš tikrųjų, mes ir po visokias kultūros salės važinėjom, po to vasarą po visas miestų šventės. Ir aš net neatsimenu, kiek tų metų mes važinėjom, nes tikrai buvo jau ir Merūno laida buvo išėjus su Radžiu, ir po to, man atrodo, Anatolijos ir Grūdo buvo, ir mes vis dar važiavom. O jūs darot kažkokius kelių žvaigždės susirinkimus? Ne, nedarom. Reunions? Nedarom, iš tikrųjų. Sudalyvautum tokiam? Aš su malonumu sudalyvaučiu, iš tikrųjų, gal net jeigu visi trys susirinktų, nes mes vis tiek vieni kitus žinom. Turą praeiti. Nežinau dėl to, bet buvo kažkur, ai, palau, buvo 15 metų nuo mūsų pirmojo, kaip sakėm, jubiliejus, gal reikia padaryti kažkokį, nu, nežinau, koncertą. Ir buvo minčių, man atrodo, ir Merūnų, ir su Vudžiu kalbėjom, kad kažkaip būtų gal faina, bet tu sakė, ai, jūs seniai, jūs niekam nebeįdomus jau. Nu, kaip čia pasakius, Vudis dar labai aktualus, kaip produceris turbūt. Dabar labai aktualus yra. Jis, nu, daug dainų rašo, kaip suprantu, daug pop atlikėjų tokių pusėjina. Jis aktyviai muzikuojantis yra ir koncertuojantis. O klausyk, kaip tave paveikė šiaip tas realybės šou? Tu kada galvojai, kas būtų, jeigu būtum nedalyvaus ten? Nu, tai galima atsižvelgti ir atsispirt nuo šito dabartinio momento gal, nes čia nebūtų šitoj vietoj, šitoje kėdėje, ar ne, jeigu ne tas projektas. Ir galbūt, jeigu ne tas, negalbūt, o tikrai, jeigu ne tas projektas, tai aš dabar nekurčiau turbūt tų dainų ir neleiščiau ir niekur, nežinau, kaip būtų pasakyti. Tai... Nes šiaip tavo balsas tai nenuginčiamas net ir su kelio žvaigždės ar be, stiprus balsas. Nu, gerai. Pasimečiu. Tai nežinau, ar aš būčiau dainavus taip gausiai, taip aktyviai, kaip mane išreklamavo televizija. Mhm. Bet... Nepaisant to, kad aš dainavau, aš važinėjau ir tarptautinius konkursus ir teisingai, teisiklingai sukirčiavau. Tarptautinius konkursus? Jo. Bet čia prieš kelią žvaigždės? Ar po? Prieš ir po kelią žvaigždės irgi jo. Ok, tai kelias žvaigždės buvo prieš 18 metų, čia daug metų praėjo, dabar vyksta įdomus dalykai, tu baigėjai aktorinio studijas Klaipėdai. Jo. Kodėl tu nusprendėjai, kad tau reikia to aktorinio? Tai tokia istorija, iš tikrųjų, aš nenusprendžiau, kad man reikia. Aš tiesiog paskutinius keletą metų prieš grįždama į Lietuvą, aš kontempliavau ir manifestavau, kad aš noriu gyventi pagal visatą. Ką man Dievas siunčia, tai aš tiesiog atsižvelgti mėginsiu į tuos siunčiamus ženklus, neignoruoti jų, ir Dievas mane žino gerai, kad aš iš pirmo kart nesuprantu dalykų, užuominu iš antro kart irgi ne visada suprantu. Tai va, ir buvo man toks trilogija tokia buvo, gyvenant Kipre, jau paskutinis pusmetis buvo, aš gavau kvietimą prisijungti prie Vilniaus senamiesčio teatro, kuris buvo norėta atkurti.
Ir aš nesupratau, kodėl aš jį gavau, nes žmogus siuntęs man tą žinutę režisierę. Ji tikrai žinojo, kad aš gyvenu ne Lietuvoje. Gal apsiriko. Na, ir be to aš neaktorė. Tada aš ieškojau prie tokio darbelio kažkokio kūrybiškai. Pasakiau, kad esu kūrybiška, moku kalbų ir galiu vairuoti. Ir noriu dirbti tik tai nuo 8 iki 12 ryte ir viskas. Ir daugiau nieko aš nenoriu. Oho. Tokia įnoringa labai, aš norėjau būti verslininkė. Ir mane pakvietė aktorę vaidinti, pilnu etatu dirbti nuo ryto iki vakaro. Žinau, kas čia dabar darosi, prie ko čia ta aktorė ir dar pilna darbo diena. Nu, taigi aš visai ne to noriu. Ir nu, buvo toks kosmosas, nesupratau. Ir tada grįžau į Lietuvą porai savaičių. Ir susitikau su savo mylimą mamaitę, Dalia Michelevičiūtė, su kuria mes susipažinome filmuodamosi seriale prieš labai daug metų. Bet kadangi labai šiltas tas mūsų ryšys jau ten užsimėsgė, mes bendravome iki šiol. Ir jinai manęs paklausė, Vilytė, kodėl aš niekada tavęs nemačiau stojamuosiuose. Ai, studijuoti aktorinio, ne? Tai, sakau, kaip čia nuošiau tokia amžygės gal. Kiek tuo metu tada buvo? 32. Tu čia nesiskaito dar amžiai, nu bet okei. Okay, nu bet kažkokia buvo dar taip senos kartos formuota tokia nuomonė, kad aktoriais ir režisieriais gali tapti tik labai jaunas žmogus, nes režisierius, kuris apsiima dirbti su jaunu žmogumi, tada jis tiesiog lengviau suformuoja tą asmenybę ir suformuoja aktorių, kurio po to toliau galės dirbti ir jis, ir kiti. Tai kai ateina toks brandų žmogus su savo įnoriais, kaprizais, aš to noriu, to nenoriu, čia darysiu, nedarysiu. Noriu dirbti 8 iki 12. Jo. Tai tada ir kažkaip, ne, na bent jau tokia buvo nuomonė, kad tokių žmonių jie nenori, nes su jais yra sudėtinga. Bet manęs paklausė, Dalia, ar tu nesigilėsi, kad nepabandėjai. Ir tai buvo tas trigeris. Nes aš stengiuos gyventi pagal visatą ir supratau, kad čia yra trečias kartas, kai manęs klausė. Okay. Ir kai mane kviečia kažkur vaidybą ir galvoju, gerai, tam, kad aš nesigailėčiau, aš pabandysiu šitą dalyką. Ir taip atsitiko, kad tais metais rinko Valentinas, o Valentinas man tokia kultinė. Valentinas Masalskis. Jo, profesorius taip. Valentinas Masalskis, kultinė asmenybė, kurią aš buvau girdėjusi dar studijuodama populiariosios muzikos studijas Vilniaus kolegijoje. Ir mane labai jisai domino. Bet, Valentinas Masalskis. Jo. Tu norėjai sužinoti jo paslaptį, jo magnetizmą. Kodėl jisai taip traukė? Jo, ir kodėl visi jo pirmos laidos studentai išvažiavo paskui jį į Klaipėdą. Iš Vilniaus į Klaipėdą, jauni žmonės. Ką ten daryt, Klaipėdą. Kodėl ne, faina, taigi prie jūros. Tai va, dabar aš pati taip pat padarėjau. Faina, prie jūros. Taip, ir nusprendė įstoti. Kaip stojamieji tau praėjo? Daug kas šiaip bandė įstoti? Tada tais metais apie 100 žmonių stojo. O kiek priėmė? 27 mus priėmė. Nu, įstojo, čia aišku, viskas ten labai faina, viskas gerai, bet vis dėl to, kai įstojo, tai labai didelis amžiaus skirtumas gavosi tarp tavęs ir jų, ne? Kaip ten sekėsi su tais jaunuoliais? Ai, visko buvo, žinok. Tikrai buvo labai daug visko. Plus aš dar jos su jautresnė, kita karta, kažkokie kiti įpročiai, kitas auklėjimas. Nu, jis skiriasi tikrai kažkiek. Man atrodo, kad ilgainiui mes prisitaikėm kažkiek vieni prie kitų, teko. Privalėjom, kai taip būtumėm neišgyvenę. Bet išgyvenom visi ir jie gyvi, ir aš gyva. Bet ta prasme, tai kas buvo, ginčiai kažkokie nesutarimai ar tiesiog nesusipratimai? Dėl to, kad aktorinis yra kaip jokios kitos studijos šiaip jau. Nu, ta prasme, yra ir tos paskaitos, aš kaip suprantu, ir apie ten teatro istoriją, panašius dalykus, kas yra teorija, bet vaidyba, ten visi tie dalykai, čia legendos klando apie tos aktorinius, apie tos aktorius, ką ten veikia per tą studiją. Tai kur buvo problema? Buvo sunku sukipti vaidinant? Ne, gal ne tiek sunku sukipti, bet būdavo sunku išgirsti ir priimti idėjas ir pasiūlymus. Mes labai skirtingi visi. Labai, labai skirtingi. A, net ir tarpusavį kiti žmonės. Taip. Tikrai visi iš skirtingų tų vadinamų backgroundų. Ir kažkas norėjo lyderiauti, kažkam nesisekė, kažkas turėjo gerų idėjų, bet jų mes neklausėm. Nu, žodžiu, įvairiausių dalykų buvo. Ir būdavo ir ginčių, ir kivirčių. Aš tokia vėluotoja, pavyzdžiui, esu visą laiką. Čia keista, kad aš atėjau čia laiku. Jau pasistengiu. Ačiū. Bet tokių daug, žinai, kiekvienas su savo ateina krepšeliu ir
kadangi mūsų 27, tai tą kiekvieną krepšelį mes dedam į visą krūvą ir iš to gyvenam. Ir... O koks žmogus yra Valentinas Masalskis? Tiek kaip menininkas, tiek kaip asmenybė? Nuostabus. Nuostabus, ar ne? Nuostabus, žinok. Nes aš buvau, tai jos, wow. aš buvau su juo, jisai Vievi, kadangi gyvenu ir aš iš Vievesu, tai mes, kaip buvau, labai jaunas paauglys dar buvau, mes pasikartai su Hebra naidavom, jis pasikviesdavom mūsų namus pas save ir mes tiesiog sėdėdavom, šnekėdavom apie dalykus. Aš dabar labai net neatsimenu, apie ką mes kalbėdavom, bet man būdavo truputį per aukštą materiją, ką jis nešnekėdavo. Nes vis tiek, jisai gerokai vyresnis, ten paaugliai nelabai to susidomėjo. Nors kai kurios merginos paskui pasuko, norėjo stoti aktorinį, turbūt irgi dėl jo. Tai nuostabus, bet kur, kame jo nuostabumas yra? Nu, visame kame. Gražus, ta prasme, ar kaip? Žavingas jis yra. Jis yra žavingas, jis yra magnetiškas, beproto, charizmatiškas, energingas žmogus su tokia didelė širdim, nežinau, sako, aš apie jį galėčiau liapsinti ir liapsinti, žinai. Nes, nu, jis man labai, labai didelį įtaką padarė, gerą įtaką. Aš, tai yra žmogus, kokiu galbūt aš norėčiau tapti, kaip jisai bendrauja su aplinka, koks jis yra dosnus, visko, patarimų. Pagalbos visokiausios ir iš profesinės pusės, ir iš žmogiškos pusės, supratingas. Ir aš esu girdėjęs daugiausiai įvairių istorijų, žinai, daugybė ten tų sklando gandų, apkalbų, kaip buvo seniau, mes visi turim praeitį. O kaip buvo seniau? Ką žinau, nu, tai, o tai kokio apkalbų? Gyveno kitaip jisai, buvo gal kitoks žmogus, kažkoks, ir tie patys studentai, esam girdėję ir studentų, kad o, Valentinas, šakės, jisai mus taip kankino. Nežinau, aš nesijaučiau kankinamą. Sako, tai su jumis jisai kitaip bendrauja. Jisai yra vadovas tų merginų, kurios sukūrė... Gražiai ir ta galinga. Taip, grupė Gražiai ir ta galinga. Šiaip labai įdomus ansamblis yra Gražiai ir ta galinga. Keistas toksai, bet geras. Labai. Labai geros, gražios aranžuotės, ką jie daro, tikrai, man, ką jos daro, man patinka labai. Abi programas matėjau? Turbūt, nežinau, aš matęs, keliuose koncertuose jau buvau, bet tiesiog sėdi ir žiūri ir įdomu. Taip, galbūt kažkas. Keista, kad jos keičiasi instrumentais. Ir tas labai girdisi skirtingas įgūdis instrumento valdyme, sakykime. Kad viena mergina groja, viena mergina groja geriau bosų ir ten jinai pereina prie būgnų ir tada, ar ne prie būgnų, ar ten šiaip jos būgnų. Jos keičiasi daug. Keičiasi ir kartais būna labai išsiskiria, kuri groja geriau kuo, bet bendrai aranžuotės tikrai įdomios. Ir įdomiai dainuoja ir labai man patinka tas toksai feministinis vaibas tenai. Ten tikrai daugiau to reikia, man atrodo, šiaip mūsų visuomeniai. Tau irgi taip atrodo? Man atrodo, kad... Mūsų Lietuva labai maža ir tai, kad mes turim gražias ir galingas, ir tas galingas. Šitą projektą vieną užtenka, kad tik jos turėtų darbo ir kad džiugintų žmonės savo kūrybą. Ir man atrodo, jos labai kūrybiškos yra ir gali. Ir darbščios, be galo darbščios panos, labai visos. Ką tu dabar darai su muzika? Grįžtu. Bet kodėl tu ją apleidai? Labai daug turbūt visokiausių buvo niuansų. Dėl studijavimo? Tai aš ją apleidau turbūt prieš 6 metus. Aš turėjau orkestrą savo. Buvo pučiamųjų orkestras Vario Kirtis, dabar jau nebėra jonius. Perleidau aš tokiai produsiniai kompanijai, nes aš pati vadybininkavau, pati organizavau, man buvo per daug sudėtinga. Aš studijavau teisę tuo metu, nes norėjau įvesti teisingumą Lietuvoj. Ai, ne savo. Taip, kažkaip buvau. Tu studijavai teisę? 1,5 metų mane išmetė už nepavyzdingą, už, nu, aš nelankiau paskaitų jau. Už tai, kad buvo anarchistė. Ne, aš labai tikrai stengiausi, kiek aš galėjau iš tų jėgelių, aš stengiausi, bet ne, tiesiog tai ne mano dalykas. Tai man labai patiko, bet tiesiog tai ne mano dalykas, žinai, aš sėdėdavau prie kompiuterio ruoštis, kolį reikia ir aš suprantu, kad klepas verkia. Einu prie pianino, prie klavišinių groju, ką aš čia darau, taigi aš turiu eit prie kompiuterio, aš turiu mokytis, nu, aš jau įstojau, viskas, aš turiu tą daryti. Bet po to antrais metais, pirmas semestras ir taip, aš norėjau tą baudžiamąją teisę ir taip man patiko, bet aš persivedžiau į neakivaizdį ir aš žinojau, kad tai klaida buvo. Nes jeigu persivesiu į neakivaizdinę studijas, viskas, aš nebelankysiu. Buvau girdėjus tokių gandų ir galvojau, oi, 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 ar aš tikrai gerai čia padariau, ar aš sugebėsiu prisiversti pati individualiai studijuoti. Ne. Dėl studijavimo, dėl kažkokio aplinkinių dalykų? Ir dėl studijavimo jo, kadangi buvo tas labai intensyvus kursas Vilniaus universitete, labai taip galingai sudėtas jis yra, aš nesugebėjau žongliruoti ir muziką, ir studijom, tom bent jau, nes tai labai dvi skirtingos kryptys yra. Taip. Buvo
per daug sudėtinga suderinti ir dar daug visokiausių niuansų ir tada aš tiesiog viską paleidau, mečiau, išvažiavau iš Lietuvos. Reikėjo išvažiuoti iš Lietuvos netgi? Jo, aš taip sugalvojau. Dabar juokiesi, tai nereikėjo vis dėlto? Gal reikėjo, gal reikėjo. O kur išvažiavai, tu į Kiprą išvažiavai? Jo, į Kiprą išvažiavau. O kodėl ten? Man patinka šilti orai, man patinka saulė, man patinka jūra. Ten gyveno draugė ir jinai mane prisikalbino. Davai, Vilija, šoktų į tą lėktuvą, atskrisk, čia pabūsi porą savaičių, pamastysi. Nu gerai. Bet jinai jau buvo numačius, kad aš nebegrįšiu. O tai ką ten veikiai? Aš tiesiog gyvenau. Bet kažką daryti reikėjo, dirbti? Nu labai santūriai aš tą dariau. Tikrai, nepersitempiau. Bet tai iš ko tada gyvent? Dievas davė dantų, duos ir duonos, taip sako. Taip ir yra, taip yra, žinok, taip nu, yra. Tai. Tai kiek laiko buvai ten Kipre užsibuvus? Porą metų aš. Porą metų? Mhm. Čia ilgai yra porą metų. Ir per tą laiką negrojai, nedainavai, nieko neveikiai tenai? Aš buvau surinkusi projektą. Mhm. Jo. Labai ten Kipre? Fan, jo. Ir mes... Kažkaip man galvas, kad aš tik va kažką pradedu daryti, ar aš to neišvystau, žinai, nes aš neturiu komandos tokios tvirto, neturėdavau tokio tvirto stipraus užnugario, kur, žinai, aš esu idėjų generatorė, aš galiu sugalvoti, davai darom, užkuckint visus, surenku hebrą, bet po to tą, aš galiu užkurti garvežį, žinai, paduot malkų, bet po to kažkas turi kuriant, nes aš jau noriu kažką veikti kitą, man jau reikia kažką kitą galvoti, aš tą galiu daryti, bet tą visą laiką kurianti... Blaškais, ar ne? Jo, tai man reikia, kad kažkas taip timteltų, žinai, prilaikytų. Stok, vadybos stok, reikia. Stok. Jo, svarbu taip. Kaip atlikėjai tau reikia vadybos, ar ne? Jo. Tai gerai, tai tu Kipre ten buvai kažkokį sukūrus, ką ten buvai sukūrus? Grupę. Bendą. Jo. Man tai pasisekė. Ir vietinis, ir vienas ekvadoriškis vyrukas bosistas, labai fainas šiaip, labai gerai mes susibičiuliavom su jo ir net ir dabar galvojom gal ką nors padaryti. Kažkaip pietiečiai, va, su pietiečiais aš gerai sutariu. Gyvendama Londone turėjau labai fainą. Palauk. Iš kur jisai? Alefas. Iš kur? Viešpatė. Iš Pakistano? Ne, iš Pietų Amerikos jiem. Iš Kolumbijos gal. Nu, žodžiu, kad aš su pietiečiais okay. labai gerai sutariu. Ir mes tikrai labai, labai geri draugai. Ir buvo tas Londone susipažintas... pažintas gitaristas, tai aš buvau atsivežus į Lietuvą, mes darėm čia koncertų kartu su juo irgi. Ir jis labai gerai irgi susibičiuliavo su kitais muzikantais. Na, žodžiu, tai mes tą turėjom fainą projektą, labai gražių tokių, nu jie pro džiazo muzikantai yra ir aš tam džiaze kažkaip mes norėjom persidaryti kažkokius žinomesnius kitų atlikėjų kūrinius, pasidaryti pagal save, bet nu ne iš tų, kur gal žinotų kiekvienas. O aktoriniam jūsų neturėjo, daug aktorių yra muzikalus. Jūsų neskatino groti, dainuoti daugiau? Tai pas mus privaloma, privaloma dar ir kaip. Buvot priversti daryti tam tikras užduotis, kurios atsispindėtų kaip aktorinis. Bet tai tu kaip atlikėja, kūrybinis. Kaip vat, atlikėja, kaip muzikantė, kaip kūrėja iš savęs, vat, kaip vienas asmuo scenoj. Kaip vienas asmuo scenoj, tai aš kažkiek bandžiau pakurti ir aš netgi dalyvavau Eurovizijoje keletą kartų. Ai, Eurovizijos atrankose dalyvavai? Aha, tiksliai, aš atsimenu jo. Dabar. Nežinau dabar kelintais metais. 2022. 22, jo. Gražią dainą buvo parašiusi, taip. Ne, 21 buvo Open, o 22 buvo 101. Lietuviška. Angliška ta man patiko. Angliška Open, jo. O gal ir lietuviška? Tai, kur baltai apsirengus buvai. Jo, tai čia lietuviška buvo. Geras buvo, visai gražu buvo tada. Gražu, tai tu... bet keista, bet iš supranti, man keista. Ir sako, kad tu Vilija visai tavęs nesimatė, tu buvai dingusi. Ir aš nesuprantu, kaip aš čia taip buvau dingus, lyg tai atėjau į tą televiziją, nu padainavau, jau viską sukūriau, rašiau, skleidžiau tą žinę, siūliau radijos stotims, kažkaip tiesiog dėl to užimtumo studijų metu neturėjau galimybės ten labai aktyviai užsimti sklaida ir ta savireklama, žinai, nes vis tiek, nu, reikia, kiekvienas menininkas turbūt turi taip. Save parduot. Nu. Nu, kaip ir kiekvienas žmogus, kaip taip. Ir kiekvienas santechnikas, sakykime, irgi. Taip. Turi save parduot savo darbais. Tai, bet nepavyko man tada parduot, nu, dabar, žodžiu, vėl grįžau. Dabar bandai save pardavinėt. Vėl bandau tai, trukt už vadžių, vėl parašiai dainą ir dabar išleidai. Dainą vadinasi įkvėpi, ar ne? Įkvėpi, taip. Apie ką ta daina? Nei. Nu, apie meilę, tikrai, nu, tikrai meilę. Ta džiaugsma,
Apie kažkokį konkretų žmogų? Ne. Ne, nieko konkretaus. Nors iš tikrųjų daug kas spėlioja, kam čia ta daina, kas čia mane sujaudino taip stipriai. Mhm. Tai mane žmonės jaudina, mane jaudina kiekvienas žmogus ir iš kiekvieno gali kažko pasimti tikrai. Ir aš nebejoju, kad mes visi turim žmonių, kurie kažkaip jaudina ir būtent įkvepia, kur, nu, kažkokia jauti tą energiją, kur, nu, bet pabendrauji, susipažįsti, pamatai ir kažką nori daryti, nori būti geresnis, kažkoks, nu. Įkvėpimo pasisėmė iš kitų žmonių. Jo, tas energijos toksai. Okay. Tai su šita daina tu grįžti kaip atlikėja, ar ne, ir ką dabar bandysi daryti? Tu dabar nori koncertuoti? Nebandysiu, o darysiu. Aš dainuosiu, kursiu ir dainuosiu. O tai ką darysiu su to aktoriniu? Kas? Ai, vaidinsiu, pala, tai iškart dabar pasinaudosiu progą. Rugsėjo antrą dieną mes su mano spektakliu atvažiuojame į Vilnių. Ir Lietuvos nacionalinio dramos teatro mažoji salė rodysime mano diplominį darbą prancūzų kalba pagal Francio Pulenko mono opera Le Voix Humain. Tu kalbi prancūziškai? Balsas. Ne, aš nekalbu prancūziškai, bet aš turėjau gerus 2 metus padirbėti su šitą medžiagą, kažkiek pasimokyti prancūzų kalbos pagrindų, naudodamas iš šiuolaikinių technologijų pagalba ir aplikacijomis, pasimokiau, vis dar mokausi kiekvieną dienelę. Mokysi prancūzų? Mokausi, aš taip man sunkiai sekas, bet aš įveikiau šitą medžiagą, kažkaip įsiminiau tą libretą ir labai džiaugiuosi, kad iš tikrųjų visą laiką tą mokiausi, nes būtų buvę daug sunkiau. Mhm. O dabar aš dainuoju, vaidinu ir aš suprantu apie ką, suprantu kodėl, suprantu, koks tai yra laikas ir kodėl man tas faina, kuo daugiau dirbau su iš mane programėlė mokydamasi ir kuo daugiau atradimų padarydavau, o šitas pas mane yra šita frazė, va, taip, aha, suprantu, dabar, ai, tai neteisingai išverstai lietuvių kalbą, aš jau galiu pataisyti. O koks kaip atlikėjos tikslas tavo yra? Dainuoti, džiuginti žmonės. Bet tiesiog dainuoti ar kažkokį koncertą konkretų padaryti, atras save, kaip atlikėjai, rašyti albumą, nežinau. O, jo, tai aišku, kad taip, ir ne vieną albumą. Mhm. O kokios stilius, dėl to, kad tavo stilius atrodo kartais, kad... Eklektika, kakofonija. Ne kakofonija, bet aš nelabai suprantu apie ką. Dėl to, kad, pavyzdžiui, va šita daina, apie kurią mes prieš tai kalbėjom, Įkvėpk, ji yra tokia pop produkcijos. Jo. Ji yra tokia pop daina. Ir viskas su tuo yra gerai. Mhm. O prieš čia metus, man atrodo, ta daina vadinasi... 101. Ne, kita daina. Vadinasi toks... Atsiremsiu į tave buvo viena daina. Aha, tokia, taip, ne? taip. Irgi jo. Išleista ten. Bet ten buvo jau visi instrumentai, ta prasme, ten buvo taip jau solid padaryta. Nebuvo pop. Tai ten sakykime. Yra pop baladė. Nu, gerai, tiesiog į gyvais instrumentais bet, atlikta. Pavyzdžiui, bet vis dėl to, ta prasme, tas toks eklektiškumas, jis tau netrukdo? Jis turbūt trukdo man, kaip atlikėjai, surinkti labai kažkokią tikslią konkrečią auditoriją. Man kaip man, aš kaifuoju, žinai, aš galiu tą daryti, aš roką padainuot galiu, man patinka techno paklausyti ir aš įsivaizduoju save ir tam žanrė, žinai, kur yra viena frazė. Aš čia dainuoju, lūpinu, improvizuoju su jie, žinai, ir ten pučka, žinai, varatas, ir aš galiu kaifuoti nuo visko. Bet mano žiūrovas, kas yra mano žiūrovas, kas yra mano klausytojas. Mhm. Tai vat čia ta mano eklektika yra labai man pačiai nenaudinga, nes tada iš kažkas vienos dainos šitos paklausys, kažkas šitos, sakysiu, tai ką čia dabar jinai daro, tai neaišku. Ir aš atsimenu dar, kai Eurovizijos laikotarpiu, savo attentiono laikotarpiu leidau albumą, tai kolegos produceris man yra tą minėję, sako, tavo albumas labai eklektiškas, nepaisant to, kad aš tikrai stengiuosi maksimaliai daug dainų pas vieną muzikos produceriai daryti, kad būtų aranžuotis bent jau stilistiškai panašios. Nu, sudėtinga, aš tokia esu ir šiaip aš esu, nu, kaip žmogus, taška liūkštis. Nu, bet iš tikrųjų, tavo ir gyvenimas toks. Nu, žakės, jo, dėl to man būtinai yra komanda, kad sulaikytų, suturėtų, žinau, kad man gali nepatikti daug dalykų, nepatiks, bet man kažkada ir spjaudau gaudau nepatiko ir labai ilgai nepatiko, kol aš nesupratau vieno dalyko. Man patinka dainuoti. Vadinasi, man patinka dainuoti ir spjaudau gaudau, nes man patinka dainuoti, jeigu taip, nu, jau globalė, ne? Aha. Jeigu kiekvienam dalykė, kuris nepatinka, įmanoma rasti kažką, kas patinka, tai ir spjaudau, gaudau dainoje, vadinasi, aš randu tai, kas man patinka. Arba padarau tai,
padarau tai taip, kad man patiktų. Ok. Dalyvautum dabar kokiam nors realybės šou? X-faktorį kokiam nors arba Lietuvos balse? Kokia man plua? Kaip atlikėja? Kaip svečias atlikėja. Svečias atlikėja. Kaip svečias, kur ateina tiesiog padainuoti. Ne, kaip dalyvė. Dalyvė? Nežinau, ar ta reikia? Ne, aš nežinau, aš klausiu. Aš va irgi nežinau. Tau atrodo, kad nereikia? Gal ne. Bet vis dėlto tas, nu, šiaip, realybės šou, vat, muzikiniai, tu juos žiūri, stebi, kas ten vyksta? Oi, ne, žinok, aš nežiūriu nieko. Nestebi, dabar... kas vyksta Lietuvos popmuzikos pasaulyje bendrai? Aš dabar tik tai stebėjau, kas vyksta teatro pasaulyje. Mm-hmm. Paskutinius keturis metus. O kas metus, vyksta teatro tikrai. Pasaulyje? Analizuoju dar. Vat būtent, jis yra tokio arba tikro gylio, arba įsivaizduojamo gylio. Kartais taip gali pasirodyti. Kad teatras pats kuria savo įsivaizduojamo gylį Lietuvoje, atrodo. Dėl to, kad man bent jau taip atrodo, kartais pabendravo su kai kuriais aktoriais, tai toks vaizdas, kad jie patys apie save kuria kažkokį tai įsivaizduojamą gylį, kurio galbūt net nėra. Ir tas toksai nuo kažkada atėjęs nusistatymas arba galbūt taisyklė, kad aktorius turi būti kažkoks visas toks gilus susimastęs apie pasaulį ir apie viską. Ir toks vaizdas, kad visas tas toks aktorių mūsų ta mokykla sukuria galbūt nu, tokį keistą, nesuprantamą pasaulį apie tą teatrą ir teatralus bendrai. Supranti, ką aš turiu omeny? Jo, kad tas gilis jis toks yra, atrodo, tuščias. Bet gal jis nėra visai tuščias. Aš suprantu, kodėl to yra... siekiama gal tam tikrą prasme, žinai. Kodėl? Na, aš pati esu už tai gavus ne vieną kartą Vilniuje, už tai, kad aš labai taškausi, tos energijos daug visur jos yra. Ir, o tas personažo kūrimas, energijos sukaupimas ir sukoncentravimas, kad aš ateičiau į sceną ir aš sukurčiau tą personažą, sukurtą personažą tą momente dar sugebėčiau jį realizuoti taip, kad tu pajustum, tu patikėtum, kad čia ne Vilija stovi, o stovi ta žmogus. Tai jeigu aš tokia pimpirlim visur būsiu, žinai, ir ateisiu tokia į sceną pimpirlim. Tai gal aš, toks ir personal, aš, tada tokio ir personažo reikia iš to. Pimpirlim. Aktorius jis turėtų būti universalus, ar ne? Ir pimpirlim ir tos gelmės. Bet tos filosofijos tiek daug, tiek tokio viso to. Bet tokio... jinai yra būtina, nes jeigu menininkas, ne, jisai, jo misija yra kažkaip šviesti, keisti pasaulį, rodyti pavyzdį, kelti klausimus, nepatogius klausimus, ar ne, aštrinti, ryškinti ir iškelti problemas visuomenės kažkokias. Tai jis būtinai turi analizuotis, turi stebėtis, turi domėtis, turi kontempliuoti, klausti savęs, kas man nepatinka, kodėl vyksta taip ir tuos klausimus pateikti žiūrovui, kad jis irgi užduotų savo klausimų galbūt, ar ne. Nes teatro aktoriai kartais atrodo kaip filosofai tokie. Irgi. Gal ne visi jie tokie filosofai yra, aš nežinau. Aš gal su pačiais aktoriais nedaug esu bendravus, nes vis tiek Klaipėdoj mes savo tam burbulė gyvenam. Masalskio aktoriai, Masalskieda, kaip vadina dėstą Nijolė Sinkevičiūtė, tai jie, daug jų yra labai gilių, ieškančių, mąstančių, tikrai daug. Dėl to, kad daug. Masalskis toks yra. Jo, Masalskis toks yra, jis iš tikrųjų toks gilus, filosofiškas, mąstantis, tai vat. Iš tikrųjų toks įdomus, toksai įdomus amatas yra aktoriaus darbas, tik tai toks vaizdas, kad mūsų teatro mokykla, ypač labai matosi, kai žmonės iš teatro ateina į filmus vaidinti, arba į serialus. Matosi labai tas pervaidinimas toksai. Irgi jų nežiūriu, bet vat fainas dalykas, kad bent jau Valentinas dėsto dokumentinė vaidyba, tai yra ta vaidyba yra organiška. Ir todėl galbūt daug mūsų aktorių ir studijavusių dabar kartu su manim, jie gavo pagrindinių vaidmenų ir suvaidino filmuose ir apdovanoti jau yra. Ir Laima Akstinaitė už vaidmenį filme Bėgikė. Ir Donata Žilvys irgi už poetą. Kaip muzikantė, kur mes dabar tai galėsim pamatyti? Oi, dabar tai jau visur. Dabar tai jau žinok. Pavyzdžiui. Nu tikrai, jau viskas, telikai prasidės, tai jūs tikrai, tikrai bus daug. Mes jau vada kaip tik ir vakarą, ir šiandien su komanda sėdėjom
dėliojom planus, žinau, kad vat, kitą savaitę tą darau, kitą savaitę tą darau maždaug, ten dar tą savaitę va įrašinėjom šitą dainą, kitą savaitę dar reikia pabaigti šitą. Ką, tai naujų dainų bus, ar ne? Be abejo, jau keturios yra, trys yra numatytos dabar artimiausių metų dar paruošti, o išleidimą jau tada dėliosim. Apie ką tos dainos? Apie gyvenimą, apie ką, nu, apie ką mes galime. Apie gyvenimas yra apie viską. Apie sakykim. Viską. Ar tai yra konceptualios, apie istorijas, apie pasakysiu meilę. Pasakysiu tau tokį vieną pavyzdį. Turiu Aha. tokią dainą, vadinasi Perfect, dvitaškis on top. Mes padarėm ją su australų muzikos prodiuseriu. Ir tai yra roko daina. Daviau paklausyti draugiai. Sakau, kaip tau šita daina? Nu, faina, faina. Nu, apie ką jinai? Nu, nežinau, apie meilę, ne, čia, tipo, apie santykius. Mhm, gerai, nu vat, reiškia, jinai iš savo, taip kaip girdi, taip kaip jinai supranta. Aš sakau, dabar žiūrėk, aš to pasakysiu, apie ką aš ją parašiau. Čia daina yra Dievo žodis žmogui. Vat taip aš ją parašiau. Sakau, Dievo dabar, žodis žmogui? Okay. Nu, aš įsivaizdavau, ką galėtų Dievas pasakyti žmogui šio laikinim, ar ne? Aš sakau, va dabar pasiklausyk. Sako, žinai, man dabar jinai labai labai patinka, aš dabar viską suprantu, kaip yra iš tikrųjų. Tai tu giesmę rašiai? Ne, manifestą. Kuo skiriasi giesmė nuo manifesto? Jeigu dievas nu, roko apie giesmė. Ne, būna, nebai... tai tasgi kaip ir gospelas. Ne. Ten buvo tiesiog roko daina. Tokia, bet apie tiesiog... dievą, ar ne? Tu esi tikinti? Labai tikinti, aš esu bet jo. Bet tu katalikėsi? Aš esu krikštita, taip, aš esu katalikė. Aš gegužės pirmą šių metų mėnesio dieną priėmiau sutvirtinimo sakramentą, bet aš mūsų bažnyčios klebonui iškart pasakiau, kad aš noriu sutvirtinti tikėjimą, o ne tą ryšį su krikščioniška katalikiška bažnyčia, nes aš tikiu, kad Dievas yra meilė ir aš priimu tai kaip meilė ir aš jos noriu mokytis. Toliau, tai nėra, kad aš neigiu absoliučiai apskritai religinės visas dogmas, ne, bet aš noriu eiti ir į cerkvę, aš noriu bet kuriuose maldos namuose jaustis laukiama, nes tiesiog kiekvienose maldos namuose žmonės sudėję yra tiek daug energijos, tiek daug primelsta yra, kodėl aš turiu tik tai va į šitą arba į kitą. Mm-hmm, bet tai kam tada sutvirtinimas? Kam tada sakramentas tas būtent? Tarį iš visų dievų norėjau sutvirtinti aš. Bet žinok, katalikų dievų? Jo, nu, ne katalikų dievas, nėra katalikų nu, dievo, yra vienas dievas, vienas vienintelis, jis yra vienintelis. Aha. Vienintelis. Tu gali jį vadinti kaip nori. Visa ta kūrėjas. Katalikų dievo. Gali vadinti gal ir katalikų dievo, bet jisai vis tiek yra tas pats, kas tačiatikų dievas, tas pats, kas musulmonų dievas. Mes turim skirtingus šventraščius, juos skaitom, praktikuojam, kai kurie nepraktikuojam, skirtingom kalbom galbūt. Ir vieni žmonės turi ryšį, kitiems jo nereikia, o aš kažkokį turiu, liktai ar ne, nu, noris dar stipriau. Kažkaip, žinai. Bet tai tu vaikštai sekmanį į bažnyčią, pavyzdžiui? Ne kiekvieną sekmanį tikrai aš vaikštu į tą bažnyčią, tikrai ne, bet aš, pavyzdžiui, atvažiuoju į Vilnių ir aš turiu tokį ritualą, aš nuinu į cerkvę. Turiu savo cerkvę, man labai nepatinka, man patinka kvapas. Jeigu kartais papuolu į mišes, aš kaifuoju nuo to, kaip jie gieda. Senąją... Ortodoksija, ne? Jo. Tiesiog labai aukšto lygio profesionalus choras. Tai vat aš kaifuoju. O katalikų bažnyčiose, kiek aš esu buvus, ne visur gražiai gėda, ne visur tikrai. O tai man yra svarbu, aš negaliu, man nu ir taip rėžia. Ar tai tavo tikėjimas priklauso nuo to, kas gėda bažnyčiai? Ne, bet aš galiu eiti ir ne per mišes. Okay. Aš, nebūtina man eiti, aš nejaučiu, kad man būtina eiti dar ne šitam gyvenimo etape ir skaityti šventraštį. Nu, skaitau, aš turiu irgi aplikaciją ir kiekvieną dieną pasiskaitau ten. Turiu savo kažkokį ritualą. Tu turi net ritualus ir net tokius dalykus, čia vis tiek ne kiekvienas žmogus tai daro. Bet ir šiaip sugalvoji priimti sakramentą. Jo, nes aš jau niekada neturėjau. Kodėl? Sutvirtinimo? Taip. Bet tai o ką jis keičia? Nežinau, aš žinau, bet tiesiog atėjo toks laikas, kad aš jau seniai apie tai galvojau. Nes dabar gali susitokti bažnyčiai. Aš neplanuoju toktis nei bažnyčiai, nei apskritai kažkaip. Nu gerai, ką galvojai? Sakai, kažką galvojai. Nes tada. Aš apie tą sutvirtinimo sakramentą aš jau seniai galvojau. Man buvo gal kažkokia nuoskuda, kad seniau,
galvojau, kad kažkokia nuoskauda, kad visi paaugliukai tik nuėjo, žinai, o mūsų niekas nevedė. Ir galbūt viena iš priežasčių buvo ta, kad mano senelis buvo labai tikintis ir jisai mūsų mažas mažutytės dar visada vesdavos į bažnyčią. Ir jau kai senelis atvažiuodavo iš Visagino, tai mums būdavo kaip ir šventė, nes žinodavom, kad eisim į bažnyčią ir ten einam į kalną, mums kaip ekskursija, žinai, ta bažnyčia tokia, žinai, mažas vaikas. Tai jinai atrodo didžiulė, milžiniška, įspūdinga. Ir ta kančia 3 valandas stupso, senelė, galiu eina, žinai, eina, tai va. Bet kažkaip va, jis išmokė to mūsų pamaldumo. Ir aš tai iš vis taip stipriai perėmė, aš atsimenu, mes važiuodavom kažkur autobusu iš Naujos Vilnios ir važiuodavom į kažkur į centrą, pravažiuodavom onos bažnyčią. Aš nežinau kodėl, bet aš mažytė visą laik važiuodavom pro onos bažnyčią, būtinai turėdavau persižegnoti. Ir vieną kartą mes važiavom ir žegnojus aš taip. Ir tokia moteris pamatė, kad mes su sesute žegnojomės. Nu, mes kliskūtės, nežinau, 5-3 metų, kuo mes buvom. Ir jinai man padavanojo po tokią žydrą maldą knygutę. Ir aš tai priėmiau kaip tokį, nu, nežinau, kaip palaiminimą. Jo, žinai, tas, kad tai, ką aš darau, tai turi prasmę. Kad, žinai, kažkas įvertino, tai reiškia, aš kažką, nu, žinai, tipo, nu, kaip tas refleksija tokia, ar ne? Gerai. Kažkokia, ir ta maža man vaikui, man tai buvo labai, wow, aš gavau maldaknikį ir man taip, jinai patiko, jinai pas mane buvo tokia sutriušas, tokia nuskaityta, žinok, tokia šagės. Ir man atrodo, aš pernai ir užpernai Klaipėdai vaikščiau kažkur ir mačiau 2 vyresnio amžiaus, nu, senjorus mačiau. Ir man pasirodė, kad ta moteris, jinai laiko tą žydrą maldaknikį, bet aš nedisau, žinok, prieit paklausti, tokia mažudė žydra maldaknikutė. Tai va. Ir mano senelis visą laiką buvo tikintis, ir mano močiutė iš tėčio pusės irgi buvo labai tikinti, ir aš atsimenu, mes kaime, kaip būdavom, suguldom su sesė, ir jinai susišukuoja plaukus savo tą ilgą kasą, susipina, pasiima rožančių, ir visą valandą, žinai, ir mes užmigdom. Ir močiutė, ką tu čia darai? Aš poterius kalbu. O gali išmokyti, ir po to jinai seno močiutė, ir aš visas prašiau, kažkaip man ten sakė, ir aš niekada neišmokau, žinai, ir man tokia kažkokia. Nu, vat atrodo kaip duobė. Okay. Žinai, kur aš neišmokau tų poterių. Aš taip suverksiu, savo lemuškis. Viskas okay. Viskas gerai. Aš tų poterių neišmokau iš mačias. Nu, ir kažkaip tiesiog gal ir tokiu būdu tas ryšys ir tam tikra pagarba tiems neliams, manau. Aha. Norėjau tą išreikšti irgi per tą sutvirtinimo sakramentą. Okei, okay. Geras, labai jautru. Atsiprašau. Tai, bet iš tikrųjų, kaip įdomu, kad taip vat, kad vat tave taip patraukė, nu, ta prasme, kad tu jautėjai tą visada tokį norą ilgai. Visada mane traukė, visada. Bet tai tu sakėjai, bet tas, atsakau, sutvirtinimo sakramentas man tai įsiminė dėl to, kad žmonės po to tuoktis gali bažnyčiai. Ai, sakė man, o galėsi jau dabar tuoktis, nu, bet taigi aš neplanuoju, nu, tai nėra tokių minčių. O kodėl neplanuoju? Na, tai tokie planai, čia, žinai, tas pas kaip man tėtis sako, tu negalvoji apie vaikus, tėtis sako, palauk, apie kokius vaikus galima galvoti, nu, tai reikia, kažkaip turi būti pažingsniui, palaipsniui, turi būti kažkokia antra pusė. Gali būti tik vienas žingsnis ir viskas. Ne, aš tai kažkaip viską labai idealizuoju, man turi būti ten meilė iki mirties ir tada, jeigu tokia yra meilė, tai čia dėl to, kad žmogus sąmoningai priima sprendimą mylėti, tai yra įsipareigojimas ir ne tik kitam žmogui, bet savo pačiam. Reiškia, aš pasižadu prieš save, prieš Dievą, prieš tave. Tai vat dar nesutikau žmogaus, kuris pats būtų toks ryštingas kaip aš ir su kuriuo norėčiau tą ryštą išreikšti ir valią. Mhm. Tai va. Tai reiškia, tas sutvirtinimo sakramentas čia... Jis yra tik tai man pačiai, niekam kitam, va, pasidalinau, gal žmonės žinokit, kad toks sakramentas yra, jūs turit gauti paauglystai. Aš atsimenu, kad aš priėmiau jį, jo. Bet žinai, va, dar skirtumas, kad tu priėmėjai paauglystai, ne? Turbūt. Nu, kad tai turbūt nesąmoningas tai buvo veiksmas, ne? Ne, aš klapčiukas buvau. Va, prašau, aš visiškas buvau, nu, ta prasme, ne visiškas klapšiukas, sakėjau, ten, žinai, neplanavau stoti seminariją niekada, bet aš buvau, jo, stovėjau ten prie kunigo, ten. O dabar koks tavo santykis yra? Su Dievu? Mhm. Ai, nežinau, žinok, man labai gaila, kad kunigai pedofilai yra, tai aš kažkaip nuo tos bažnyčios... Bet negali sakyti taip suabsoliutinti, kad visi kunigai pedofilai yra kunigų ir tokių.
Tai taip, tai aš tą turiu ir mintį. Aš aišku nesakau, kad visi jie pedofilai, bet ta prasme, yra kad... politikų ir vagių. Jo, jo, yra labai daug. Yra visokių žmonių, visokių. Nu, taip, bet vis tiek, ta prasme, tas faktas, kad vat, bažnyčia turi tiek daug nuodėmių ir aiškina pasauliui, kad nedaryti nuodėmių, man tai atrodo visiškas hipokritiškumas. Bet aš neneigiu, kad yra Dievas. Tik tai manau, kad žmonės jį kažkokį interpretavo labai keistai. Bet tu kalbėjai apie katalikų bažnyčią, apie krikščionių tikėjimą, apie religiją. Taip. Va, čia yra skirtingi dalykai. Tai aš sakau, aš ir nenoriu prisirišti, nes aš pati ne visko tikiu, ar ne? Mhm. Ir aš netikiu, tarkim, kažkokiais dalykais, kad Dievas ateis, nubaus, mūsų degins, visus miestus išnaikins nenaudėlius. Ne, nu tai jeigu aš tikiu, kad Dievas yra meilė, tai jisai mane, man atsiu žmonių, kurie parodys, kad Vilija, tu blogai elgiesi. Mhm. Tu neteisiklingai, neteisingai gyveni. Ir jeigu tu nesupranti, tai gausi per snapą vieną kartą, antrą kartą, kol tu suprasi, kaip reikia daryti. Bet pamatai, žinai, gyvenimas taip gali sudėliot, kaip ryšto reikia, žinai, ir valios. Tiesiog prisirišti prie kažko vieno ir sekti tą liniją. Nieko nereikia prisirišti, tiesiog manai... reikia tirkėti ir mylėti. Ir ten tu gali pasirinkti, ką tu myli. Nu, tai aš, vat... Tai aš linkiu tau linkiu daug, daug mylėti, daug meilės ir daug muzikos. Ir skleisti ją žmonėms, va čia dalintis. Kartais aš neturiu nei kantrybės, nei meilės ir tikrai norėtųsi visus pasiūst po perkūnais ir po velniais, žinai, tikrai būna visko. Bet tada stop. Nu palauk, nusiramink. Nu taigi, tu tą meilę pasako, kad ten jauti. Nu tai kurin dabar yra, žinai. Nu gerai, grįžtam atgal vėl ten, tipo, yes, užsikuriam, su meilė. Tai su meilė tau linkiu ir toliau gyventi ir daug pasiekti, toliau parašyti daug gražių dainų, mums visiems pasiklausyti ir galbūt, kad tau dainuotų tavo naujas dainas, tavo draugai ir aplinka, o ne tą spjaudau savo ir gaudau. Kuri šiaip iš tavęs nėra bloga daina, aš tik nelabai suprantu apie kainą yra. Nes spjaudau savo ir gaudau įdomus tekstas. Įdomus, ar ne? Aš kažkas per daug negalvojo irgi rašydamas. Bet gerai surimavo, supranti, taip gerai surimavo, kad visiems iki šiol sėdi šitą frazę. Gerai, visi žinom, spjaudau savo ir gaudau, bet galim ir paklausyti naujų Vilijos Matačiūnaitės dainų. Jis šiandien buvo Radio Ritme. Ačiū visiems, kad klausėt. Sėkmės visiems. Iki. Iki. Dėkui. Radio Ritmas.